Sulig tautinė giesmė mes pradedame tiesioginę transliaciją iš Utenos arenos. Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki įsijungę Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurės B grupės rungtynes tarp vietos jau iš Daugo. Ir čia greitas Utenos komandos išpuolis. Pirmieji taškai, kuriuos pelno šeimininkai problemų varžovams. Tiek pačia su Labas Gas, tiek su Nevėžiu tikrai buvo naudinga savo komandai ir tarp vos penkis taškus tiesų krapštė aikštelės šeimininkai. Ir čia Džeilinas Erinktinas su Tomu Lekūnu. Šeimininkai, taiklumas irgi labai prastas, visi penki pramesti tritaškiai metimai. Čia prasideda rungtynės ir jų antras kėlinys. Zikmuntovičius suklaidino varžovą, nu, iš tikrųjų yra įgavęs pasitikėjimo savimi. Gecevičius 2 prieš 2 su Kupšu ir Kupšas daro tai, ką tokiuose situacijose moka geriausias. Metimas netaiklus, Juventus bando veržtis į greitą polimo. Geras šulis, kaip perdamas Rokui Gušiui. Ir Utenoje nusiteikia padraskyti akis Juventus komandai. Aleksandras Aranitovičius iš trijų taškų zonos. Kai yra Vaido Čepukaičio sąskaitoje neatsargus. Igno Vaitkos perdavimas, perima kamuolį Justas Furmanavičius, pasileidžia į priekį ir grūda kamuolį iš viršaus. Džeilinas Erinksneliu priekyje šiame mače. Lapeta ten prašo kamuolio prieš Mindaugą Kupšą, o Furmanavičius išmuša kamuolį Martynas Gecevičius. Jo perdavimas Vytui Šulskiui, Šulskis į priekį ir Utenos Juventus komanda nejuokai susikūrė. Vaitkus, koridorius ir niekas nepasaugojo čia. Ketvirtas iš jų rungtynių kėlinys. Geras Vaitkos perdavimas skylė Dzūkijos gynyboje, Norbertas Giga iš viršaus. Didžiąją dalį jų pirmoje ketvirčio dalyje. Arigdono geras perdavimas, Rokas Gustys, du lengvus taškus. Pats išpirka kaltę, praėjus užsimiegojo, niekas jo neperspėjo. Ir betrūko tik, kad Arinktinas antrą kartą pataikė išgrįžti prie Norberto Gigos. Frajus vėl iš toli. Ir dar kartą taikliai. 67-66. Labai labai, labai labai stipriai stumtelį komandą pergalės link. Maža to, Ignas Vaitkus su Tomuliu. Ir vietos sirgalius ir Uniclub kazino Juventus pergalės 75-68.